Sveiki, draugai! Dabar yra karantinas, o tai leisė, kad turim skirti ypatingą dėmesį mūsų lankyčių plovimui. Aš noriu susimokyti, kaip reikia teisingai plauti savo lankines, o taip mes plauti reikia ne tik pelką lankiną, o visada. Aš tai palodysiu naudodamas dozus, o jis namuose tai dalykite su muilu. Norint gerai išsiplauti lankas, pirmiausia susislapinkite lankas, pasiimkite šiek tiek muilo, tada su dozais jums pavarys, kaip reikia teisingai išsiplauti lankutes. Pirmiausia, išsiplaunam gerai delniukus muilu. Tada, visi taip. Nepamirštant ir savo nagučių. Plaunam gerai nykstį. Ir tą nykstį. Visus pirčiukus labai gerai išplaunam. Taip, nepamirštant ir savo liesiukų. Gerai viską išplaunam. Turi būti viskas labai labai svalu. Galim ir pakaltoti. Taip, lankas plauname ne mažiau 30 sekundžių, bet maždaug apie minutę laiko. Gerai išsiplovę nusiplaunam vandeniu, bet su švariom lankytėm jau krano neuždarinėkime, tai dalykime su servetėle. Likite sveiki su švariom lankytėm!